Ačiū žiūrintiems, toliau jums rodome reporterį. Teismas nagrinėjo bylą, kurioje trys veikėjai kaltinami kurstę nesantaiką ir raginę sukilti prieš Lietuvos valdžią. Lietuvą dergiančiais pareiškimais jau seniai išgarsėję vyrai kaltinami, kad žmonėms platino lankstinukus ir subūrė antikonstitucinę organizaciją. Teisėmieji sako, viso labo išreiškė nepritarimą, kad Lietuva yra NATO, Europos Sąjungos nariai. Lietuva jau 24 metai, kaip yra administruojama Amerikos kolaborantų, karjeristinių politikierių. Kol dar nevėlu, mes, tautiniai socialistai, kviečiame visus vieningai stoti į kovą su Lietuvos okupantais Amerika, NATO ir Europos Sąjunga, šalin okupantus ir kapitalistinį išnaudojimą, laisvę Lietuvai, už tautinę ir socialistinę revoliuciją. Už tokius teiginius surašytus tūkstančiuose lankstinukų į teisiamųjų suolą sėdo trys – Žilinas Razminas, Giedrius Grabauskas, Olegas Sitorenka. Šiaulietis Razminas kaltinamas subūręs antikonstitucinę organizaciją ir siekęs pakeisti konstitucinę santvarką. Teisme liudijusios Šiaulių policijos komisariato pareigūnės tvirtino, kad tokius lankstinukus Razminas dalijo ir joms. Nu tai o ką reikia daryti? Tylėti reiškia? Kada visokie iškrypėliai, reiškia, siūlo savo programas, kada jie užima, reiškia, valstybinius postus, reiškia, diktuoja sąlygas, kaip mes turime elgtis, reiškia, tai ar mes įžeidžiam jų interesus, ar jie kėsinasi į mūsų, reiškia, ne tik tai, kad interesus į mūsų, reiškia, kaip žmoniškumą, mūsų gyvenimo būdą, bet jie tiesiog primeta, reiškia. Siūlėte jėgą paimti, taip? Čia yra toks VSD, reiškia, yra, nu, išmislai, reiškia, jų svajonės, ką aš taip pasakyčiau, tai aišku, galėtų man tada ir 25 ar sušaudimą, reiškia, duoti, ką jie norėtų padaryti. Bylos duomenimis Razmino sukurptus lankstinukus, kitas kaltinamasis Olegas Sitorenka užsakė išspausdinti vienoje spaustuvėje Šilutėje. Iš viso pagaminta 9000 egzempliorių. Sitorenka teisme prabilo rusiškomis eilėmis. Paaiškinti, kodėl kurstė nesantaiką, teisme jis atsisakė. Tai žada padaryti vėliau. Nu, понимаете, как вам сказать. Na, suprantate, kaip jums čia pasakyti, absurdo pasaulyje sutikti su absurdu, na, suprantate, ką kalbėti apie kvailystės. Nesantaikos kurstimu kaltinamas ir kaunietis Giedrius Grabauskas. Tokia raudonoji bazė, aš net nežinau, kaip jinai yra siūloma, kokiais baltais siūlais, kas čia yra per byla. Taip sakant, nu, tai yra, aišku, politinis procesas, bet jo pateiga, pats konstravimas yra, sakyčiau, na, skandalingas. Žilvinui Razminui gręsia kalėjimas iki 10 metų. Už antikonstitucinių grupių kūrimą, raginimą pažeisti Lietuvos suverenitetą bei nesantaikos kurstimą. Grabauskui ir Titorenkai dėl nesantaikos kurstimo gręsia iki 3 metų nelaisvės. Dar vienas veikėjas Vaidas Lekstutis dėl prokremliškos propagandos teismo jau nubaustas. Buvusiam organizacijos Būkime vieningi vadovui skirtas lygtinis 1 metų įkalinimas. Reporterė Gintarė Butkienė, Klaipėda. Teismas už grotų pasiuntė panevėžietį, kuris per naujuosius buvo sustabdytas girtas prie vairo. 2 promilės įpūtęs 18-metis kalėjime praleis daugiau nei 5 metus. Tiesa, 12 kartų teistas jaunuolis jau pernai buvo pasiūstas į kalėjimą 5 metams už kitus nusikaltimus. Subendrinus ankstesnį nuosprendį už bausmę ir bausmę už vairavimą išgėrus 18-metis kalėjime praleis 5 metus ir 2 mėnesius. Vaikinas pareigūnams įkliuvo, kai per naujuosius mašina įlėkė į griovį. Nes savo automobilį vairavęs jaunuolis įpūtė daugiau nei 2 promilės. Vaikinas aiškino išgėrę silpno alaus ir nesijautė apgirtęs. Po naujųjų įsigaliojo pataisos, kad už vairavimą išgėrus gresia ne tik administracinė, bet ir baudžiamoji atsakomybė. Skelbiant nuosprendį į teismą atėjęs patėvis pareiškė, kad nuteistasis nėra tikrasis kaltininkas. Kai buvo atidėta 5 metų laisvės atėmimo bausmė ir jos netlikus padaroma nauja nusikalstama veika, tai patys supraskit, kad tai yra ta didesnė bausmė už šią veiką jam. Teismas skyrė, na, įvertinęs jo atsakomybę lengvinančias aplinkybės, tai kad nėra atsakomybės sunkinančių aplinkybių. Ir ją dar mažino, kadangi baudžiamoji byla buvo išnagrinėta naudojant sutrumpintą įrodymų tyrimą, tai skaltė savo neneigė. Tiesiog gelbėjo savo sesers vyrą, kad darbo nepraras, nes kadangi jis teisės praras, tai darbas automatiškai dingsta, jis apie didesnę atsakomybę negalvojo. Jis gelbėdamas savo šeimos narius, jis apsimeta kaltę.
Žiauriai nužudytos Ievos Strazdauskaitės artimieji kreipėsi į policiją prašydami pradėti tyrimą dėl atminimo paniekinimo. Po to, kai spaudoje pasirodė straipsniai, neva Strazdauskaitė buvo narkotikų gabentoje ir dėl to ją nužudė. Policija pradėjo tyrimą. Šį pavasarį nužudytos Ievos Strazdauskaitės artimieji kreipėsi į Kauno policiją, prašydami iškirsti kelią mirusiosios atminimo niekinimui. Artimuosius įskaudino Laisvo laikraščio publikacijos, kad mergina nužudyta ne dėl prabangaus automobilio. Policija pradėjo ikiteisminį tyrimą. Buvo pateikiama informacija apie Ievos Strazdauskaitės mirties aplinkybės ir jos sąsajas su narkotikais, su uždraustomis apyvartoje medžiagomis, su neteistų pinigų gabenimo atvejais. Kada buvo ši informacija pateikta, tuo sumenkinama mirusioji ir buvo sukeltas tikrai didelis nepasitenkinimas tiek artimųjų, tiek kitų žmonių nuomonė formuojama apie tai, kad jinai vykdė kažkokią nusikalstamą veiką ir dėl to tapo nusikaltimo auka. Tokios versijos keliamos net keliuose Laisvo laikraščio straipsniuose. Jos pasirašo skirtingi žurnalistai. Balandžio 21-ąją spausdintojo publikacijoje cituojamas laikraščio šaltinis atskleidžia, esą Strazdauskaitė gabeno 4 kg narkotikų. Tyrimo metu nebuvo gauta nei vieno fakto apie tai, kad Ieva Strazdauskaitė gabentų narkotikus, apyvartė uždraustus daiktus, pinigus ar kitus nusikalstumų būdų įgytas priemonės. Tai yra, buvo kategoriškai paneigta ta prielaida ir keliama ta versija, kad jinai buvo kažkoje kurjerė, kad jinai gabeno pinigus narkotikus. Ievos Strazdauskaitės buvo pasigesta, jai laiku nesugrįžus į Vilnių po viešnagės pas tėvus Plungėje. Paaiškėjo, kad į nusikaltėlių rankas mergina pateko ties Elektrėnais. Kai sumanius pagrobti jos automobilį, buvo inscenizuotas eismo įvykis. Prabangus automobilis nuvairuotas į Pamiškę Jonavos rajone. Mergina nužudyta ir užkasta Kėdainių aerodromo teritorijoje, kur paslėptas merginos kūnas atskleidė policijos sulaikyti įtariamieji. Užmirusioje atminimo niekinimam gresia viešieji darbai, bauda arba areštas. Reporterė Kristina Karlonė, Kaunas. Dabar pranešimai ne iš Lietuvos. Jungtinių valstijų prezidentas Donaldas Trumpas iš Saudo Arabijos persikėlė į Izraelį. Ten, manoma, daugiausiai kalbėsis apie galimybes atnaujinti Izraelio ir palestiniečių taikos derybas. Trumpas dar prieš kelias savaitės pareiškė, kad jis yra pasirengęs prisiimti atsakomybę dėl dešimtmečius neblėstančio konflikto sprendimo. Jungtinių valstijų prezidentas Izraelyje sutiktas svetingai. Tel Avivo oro uoste Donaldą Trumpą sveikino visa šalies vadovybė, prezidentas, vyriausybės ir parlamento vadovai. Po ceremoniją tiesiogiai transliavo visi Izraelio televizijos kanalai. Jūsų vizitas čia, ponė prezidente, yra istorinis. Niekad anksčiau Jungtinių valstijų prezidentas pirmo užsienio vizito nevyko į Izraelį. Premjeras Benjaminas Netanyahu vizito išvakarėse teigia, kad izraeliečiai Trumpo laukia išskėstomis rankomis. Dėkui Jums, šalom, nuostabu būti čia Izraelyje. Per savo pirmą prezidentinę užsienio kelionę atvykau į šią šventą žemę, dar kartą patvirtinti nesulaužomą ryšį tarp Jungtinių Amerikos valstijų ir Izraelio valstybės. Izraelyje Baltųjų rūmų vadovo laukė ne tik susitikimai su šalies vadovybe. Popietę Donaldas Trumpas su žmona nuvyko prie rytų Jeruzalėje esančios raudų sienos, kur meldžiasi minios žydų. Trumpas pirmas iš pareigas einančių Amerikos prezidentų apsilankęs šioje šventoje vietoje. Joje, kaip priklauso, paliko ir raštelį. Pasak užsienio žiniasklaidos, Trumpas viešnagį Izraelyje mato kaip galimybę pasiekti reikšmingą pergalę užsienio politikoje. Sakytų derybininkų save laikantis politikas mėgins prie derybų stalo grąžinti Izraelio ir Palestinos atstovus. Abiejų šalių lyderius anksčiau buvo priėmęs ir Baltuosiuose rūmuose. Dabar turite puikią galimybę susigražinti taiką į artimuosius rytus. Manau, žmonės jau pavargo nuo kraujo praliejimo ir smurto. Neabejoju, kad netrukus išvysite pokyčius. Vizito metu Donaldas Trumpas išklausys ir kitą konflikto pusę. Antradienį numatyta politiko kelionė į palestiniečių savivaldą. Tai labai svarbus vizitas artimiesiams rytams. Palestiniečiai sveikina atvykusį Donaldą Trumpą. Mieste įvestas specialus planas, siekiant užtikrinti Jungtinių valstijų prezidento saugumą. Daugiausia tai paveiks Betliejaus gyventojus.
pirmoji Trampo užsienio kelionė prasidėjo savaitgalį, kai Jungtinių valstijų vadovas atskrido į Saudo Arabiją, o ten reikalavo izoliuoti Iraną, kad šis nustotų plėtoti branduolinę programą. Vėliau šią savaitę Trampas Vatikane susitiks su popiežiumi Pranciškumi, Briuselėje dalyvaus NATO viršūnių susitikime. Spėjama, kad jame Baltųjų rūmų vadovas asmeniškai paragins alijanso narės didinti išlaidas gynybai. Reporterė Olga Nikolaeva. Turkijoje prasidėjo naujas masinis teismo procesas prieš daugiau kaip 200 žlugusio karinio perversmo dalyvių. Prieš teismą stoja asmenys, tarp kurių 26 generolai kaltinami pažeidę šalies konstituciją ir prisidėję prie teroristinės veiklos. 12 įtariamųjų vis dar slapstosi. Tarp jų yra ir pučio organizatoriumi vadinamas Fethullah Gülenas. Jis daug metų gyvena emigracijoje Jungtinėse valstijose ir neigia bet kokius ryšius su pernai Liepa nepavykusiu perversmu. Bylos nagrinėjimas vyksta specialiai tam pastatytoje teismo salėje, o prie jo susirinkę demonstrantai reikalauja sąmokslininkams skirti mirties bausmę. Vakarai teismą vadina prezidento Recepo Tayyipo Erdogano susidorojimu su priešininkais. Tūkstančiai rusų nuo vidurdienio plūsta į Kristaus išganytojo katedrą Maskvoje, kur atgabenti šventojo Mikalojaus palaikų fragmentai. Stačiatikiams labai svarbi relikvija laikinai perkelta iš Bario miesto Italijoje. Dėl to Rusijos bažnyčios patriarchas Kirilas dar pernai susitarė su popiežiumi Pranciškumi. Daugiau nei 900 metus Baryje laikyta relikvija į užsienį išvežta pirmą kartą. Šventasis Mikalojus vienas labiausiai garbinamų katalikų ir stačiatikių šventųjų. Su juo siejama nemažai stebuklų. Kaimai sparčiai tuštėja ne tik Lietuvoje, bet ir Rusijoje. Jaunimui vis sparčiau išvykstant, Rusijoje netrūksta tokių gyvenviečių, kuriuose gyvena vos po vieną senuką, kuris yra visiškai atskirtas nuo pasaulio. Ar parsinešti malkų, ar pasisemti vandens iš šulinio, senolė Marija visur eina viena. O viskas dėl to, kad jos gimtajame Sofonovo kaime kitų gyventojų tiesiog nebeliko. Moteris rodo ilgą telefonų sąrašą, tačiau paskambinti jau nebeturi kam. Vieni kaimynai mirė, kiti išvažiavo pas giminės į miestą. Vieną namą atstatė, stogą sutvarkė, perdengė, kartais atvažiuodavo žmonių, bet iš esmės daugiau čia nieko nėra. Dar vieną namą norėjo žmonės iš Nižnij Novgorodo nusipirkti, bet šeimininkai atsisakė, o dabar jau viskas apgriuvo. Draugiai 85 metų senoliai palaiko tik katinas ir šuo. Kartais užsukantys anūkai prašo persikelti pas juos, bet Marija užsispyrus ir namų palikti nenori. Sako, kad prie vienatvės jau pripratusi, o visų būtinų daiktų nusiperka kilnojamoje parduotuvėje. Po rajonų palnų tokį dirbinį mnogą. Rajone tokių apleistų kaimų pilna. Gal vasarą žmonių padaugėja, nes atvažiuoja į vasarnamius. Dažniausiai vaikai pasiema tėvus gyventi į miestą. Bet vienas ar du žmonės lieka ir žiemai, todėl ir važiuojame pas juos nuolat, bet kuriuo oru. Už beveik 600 km nuo Maskvos esantis kaimas kadaise klestėjo, jo ūkiuose niekad netrūko darbuotojų. Dabar Sofonove ir aplinkinėse vietovėse tuštuma, bet senolė rankų nenuleidžia. Atšilus orams jį daug laiko praleidžia darže, kur augina bulves, morkas, kopustus. Man geriau, kai kažką darau, kai dirbu. Štai žiemą neturiu ką veikti, tai audžiu kilimą kokį. O kai šilta, daugiau judu ir man geriau. Prieš 7 metus Rusijoje atliktas gyventojų surašymas parodė, kad šalyje yra daugiau kaip 19 tūkstančių apleistų kaimų. Nuo to laiko, manoma, jų dar padaugėjo. Reporterė Olga Nikolaeva. Grįžtame į Lietuvą. Prieš planus mažinti rentas sportininkams sukilę garsiausi šalies atletai privertė pasiaiškinti kūno kultūros ir sporto departamento vadovą. Edis Urbanavičius ramina, esą dabar sportuojantiems rentos nebus mažinamos. Tačiau neįgalų sportininkai piktinasi, kad į jų reikalavimus vis tiek nekreipiama dėmesio. Laurai Asadauskaitė Zadneprovskiniai, Sauliui Riteriui ir Mindaugui Griškoniui paskelbus, kad baigs karjeras, jeigu bus priimtas naujas sporto įstatymas, kūno kultūros ir sporto departamento vadovas Edis Urbanavičius turėjo pasiaiškinti prie šalies sporto vėliavnešius. Atletams didžiausia nerima sukėlė užmojai mažinti rentas. Atsakius į klausimus tiek raštu, tiek žodžiu, tų klausimų nebeliko. Praktiškai nei vieno klausimo nebeliko, kurie buvo užduoti viena ar kita forma.
Vis dėlto įstatymo projekte nuostatos, kad sportininkams jau užsitikrinusiems lentas jos nemažės, kol kas nėra. Ši nuostata turės būti įtvirtinta atskirų siūlymų. Panašu, olimpiečius departamentas nuramino. Pagal viską tai lyg ir turėtų būti ten viskas tvarkoj, tai dėl to kaip ir galbūt ir nėra dėl ko tada. Galbūt iški ramiau sportuos visi ir negalvos apie kažką tai pašalinės dalykus. Kaip tai informuoti mes nebuvom, gal biški klaida buvo ir iš jų pusės. Bet paraišką rentai jau pateikusio Mindaugo Biliaus pažadai neįtikino. Vėl viskas priklauso nuo Seimo narių, ar jie prabalsuos už tą pasiūlymą, kuris dabar yra pasiūlytas dėl rentų. Tai yra klausimas, ar jie atmes šitą pasiūlymą ir nubalsuos už įstatymo projektą, kuris yra jau parengtas. Tai iš tikrųjų nėra ramu. Be to, Bilius pasigenda dėmesio sveikųjų ir neįgaliųjų sportininkų rentų skirtumams. Pagal naują įstatymą į rentą pretenduotų tik parolimpiniai čempionai. Jie gautų rentą dydžiu prilygstančią sveikųjų Europos čempionams. O sveikieji rentas gautų tapę olimpiniais čempionais, prizininkais, pasaulio ir Europos čempionais. Kompromisas, sakykime, taip rastas, kad rentos premijos, jos negali būti vienodos. Taip sutarė ir neįgaliųjų organizacijos, ir Seimo nariai, ir visi kiti, kas dalyvavo. Tačiau neįgaliųjų organizacijų buvo paprašyta, tiksliau jie, neįgaliųjų organizacijos paprašė, kad dar ieškoti sprendimų, kaip peržiūrėti tuos dydžius. Įstatymas kaip ir turėtų būti griaučiai, sporto griaučiai, ir tikrai ten trūksta ir šonkaulių, ir rankos, ir ten yra dalis griaučių. Neįgaliuosius tenkintų ir mažesnis nei sveikųjų rentos bei vyriausybės premijos. Svarbu, kad išmokas gautų tos pačios atletų grupės. Nebūtų diskriminacijos. Diskriminacija per sąlygų sudarimą, per įvairių, sakykime, finansavimo šaltinių buvimą, per patekimą į bazę sportininkų rengimą ir visa kita, čia jos neturi būti. Čia jinai turi būti tikrai ieškoma sprendimų, kaip viskas turi būti vienodai, kaip neįgaliesiems, taip sveikiesiems sportininkams. Dabar ir tai yra diskriminacija, jeigu tai nepadarai. Kaip olimpiečiai rentų klausimais gali jas užsitikrinti iškovodami olimpinių žaidynių pirmas tris vietas, pasaulio čempionato auksą ir Europos čempionato auksą, jie turi realiai galimybės penkias, o neįgaliųjų sporto atstovai turi tik tai dabar vieną galimybę, tai yra tapti parolimpiniu čempionu, tai šiuo klausimu tikrai parolimpinis komitetas pasisako, kad tai vis dėlto yra diskriminacija. Už įstatymo projektą Seimas turėtų balsuoti kitą savaitę. Reporteris Donatas Grybauskas, Vilnius. Kauno Žalgiris trečią kartą įveikė Klaipėdos Neptūną ir žengė į Lietuvos krepšinio lygos finalą, kur gins čempiono titulą. Žalgiriečiai ketvirtame pusfinalio serijos mače Klaipėdoje buvo priekyje nuo pirmos iki paskutinės minutės, bet dvikovos lūžis įvyko po pertraukos. Trečiame kelinyje svečiai padidino persvarą iki dviženklės, o paskutinėme ketvirtyje ją dar didino ir galiausiai šventė pergalę 69-53. Prie pergalės atvėrusios duris į finalą daugiausiai prisidėjo Artūras Milaknis, įmetęs 15 taškų, Edgaras Ulanovas pridėjo 11, Lukas Lekavičius 10 taškų. Kas bus Žalgirio varžovai finale, paaiškės tik pasibaigus kitam pusfinaliui. Jame Panevėžio Lietkabelis 2-1 pirmauja prieš Vilniaus Lietuvos rytą. Ketvirtas serijos mačas vyks antradienį Panevėžyje. Į finalą nepatekusio Neptūno treneris pratrūko ginti savo žaidėjų. Pasmerkė mano žaidėjus man į akis. Vis matėt, kaip kovoju. Ką visi sakė prieš seriją? 3-0 Žalgiris per Neptūną. Mes sugebėjom dar vienas rungtynės išplėšti, kad namuose žiūrovai pamatytų Žalgirį. Top 10 Eurolygos komandą. Ir jūs sakot, smerkt žaidėjus? Nu, klausykit, jūs juokaujat. Teko kai kurius lyderius pataupyti, kadangi prisirinko baudų. Nu ir sakau, vienas iš faktorių, aišku, buvo kažkoks pagerėjęs mūsų pataikymas trečiam, ketvirtam kėliny. Ir, kaip jau sakiau, gynyba ir kova dėl atšokusių kamuolių buvo fantastiniam lygiui.
Stipriausio Europos krepšinio klubo titulą pirmą kartą iškovojo Stambulo Fenerbahčė, triumfavusi Turkijoje praūžusiame Eurolygos finalo ketverto turnyre. Dželko Obradovičiaus treniruojami Fenerbahčės krepšininkai pusfinalyje iškovos eliminavę Madrido Realą su Jonu Mačiuliu. Finale nugalėjo Pirėjo Olimpijaką 80-64. Turnyro šeimininkams trofėjų atnešė sėkmingas trečiasis kėlinys. Fenerbahčė yra pirmas Turkijos klubas, kuriam pavyko užkopti į Eurolygos viršūnę. Naudingiausio finalo ketverto žaidėjo prizas atiteko Fenerbahčės puolėjui Ekpui Udo. Jis finale pelnė 10 taškų, atkovojo 9 kamuolius ir blokavo 5 metimus. Stambulo klubas Eurolygos finale žaidė ir pernai, bet tada nusileido Maskvos CSKA komandai, kuri šiemet krito pusfinalyje prieš Olimpijaką. CSKA kovoje dėl bronzos įveikė Realą. Nenugalima vadinta Kanados ledo ritulio rinktinė parklupdyta. Staigmeną pasaulio čempionato finale pateikė švedai, nukarūnavę Kanadą. Švedai antrame kėlinyje įsiveržė į priekį, bet kanadiečiai trečiame kėlinyje atsakė tuo pačiu. Protesimas nugalėtojų neišaiškino, todėl komandos mušė baudinius. Herojumi tapo Švedijos vartininkas Henrikas Ljungqvistas. Legendinis ritulininkas per seriją nepraleido nė vieno varžovų smūgio, švedai triumfavo 2-1. Švedija planetos čempionais tapo 10 kartą. Bronza atiteko Rusijai, kuri 5-3 įveikė Suomiją. Ispanijos čempionais po 5 metų pertraukos tapo Madrido Realas. Cristiano Ronaldo vedami Realo futbolininkai svečiuose 2-0 palaužė Malagos komandą. Jau antrą minutę Realo sąskaitą atidarė Ronaldas, o antrojo kėlinio pradžioje auksą įtvirtino Karimas Benzema. Vilčių dar turėjusi Barcelona irgi laimėjo namie 4-2 įveikė Eibarą, tačiau nuo ją nukarūnavusio ir čempionu tapusio Realo atsiliko 3 taškais. Barsa galėjo išgelbėti tik Realo pralaimėjimas. Bronza atiteko Madrido Atletikui, Realas birželio 3 dieną kausis ir dėl UEFA čempionų lygos titulo. Varžovas Italijos čempionu tapęs Turino Juventusas. Joninių savaitgalį Vilniuje vyks vienas didžiausių šių metų sporto renginių Lietuvoje. Pasaulio elitas kovos šiuolaikinės penkiakovės taurės finale. Penkiakovininkė Ieva Serapinaitė mano, kad lietuviams labai padės namų sienos. Geriausi Lietuvos šiuolaikinės penkiakovės sportininkai neišvengiamai treniruojasi Lazdynų baseine ir nekantriai laukia naujo. Ši vieta birželį per Jonines sutrauks geriausius šios sporto šakos planetos atstovus. Ieva Serapinaitė pastebi, kad ne tik Lietuvoje teko matyti griūvančių baseinų. Ir kokią stovyklą anksčiau nuvažiuodavo, sąlygos labai panašios yra ir senos statybos. Kartais atvažiuoji toks modernus baseinas, kad atrodo, wow, viskas taip nauja. Bet iš tikrųjų yra, žinokit, ir Italijoje pačioj tikrai teko tokiam senam plaukt baseinė, tamsiam, yra tokia. Lietuva sutiko priimti iššūkį ir birželio viduryje pirmą kartą šalies istorijoje surengti šiuolaikinės penkiakovės planetos taurės finalą. Lietuvai atstovaus po 2 vyrus ir moteris. Visa Lietuva pažįsta penkiakovininkus, girdėjo jų laimėjimus, matė per televiziją, bet gyvai dar ne vienam turbūt Lietuvos penkiakovės gerbėjų neteko matyti, dalyvaujančio varžybo Justino Kinderio ir Lauros Sadauskaitės. Taip kad čia tikrai pirmoji tokia, tikiuosi, ne vienintelė galimybė gyvai pamatyti, gyvai pasirkti, galbūt ir pamatyti plevisuojančią Lietuvos vėliavą ant piedestalo. Plaukimo rungtis svarba šiuolaikinės penkiakovės varžybose šiek tiek prarado nuo šių metų. Šiais metais, kaip žinia, pakeisti yra taškai plaukimo, šiek tiek yra sumažinti. Dar iki šių metų pradžios buvo 3 taškai bėgime, dabar sumažina iki 2, tai iš tikrųjų ta persvara jau nėra tokia didelė ir tas plaukimas šiek tiek galbūt nebe toks reikšmingas yra. Dabar labiau reikia pasistengti bėgimo ir fektavimo rungtyje. Beveik kasdien Lazdynų baseino duris varstanti Ieva Serapinaitė pasaulio ir Europos jaunių čempionė. Šiemet nuolat skirtingose etapuose patenka į finalus. Sportininkė viliasi, kad namų sienos lietuviams padės. Tokių varžybų dar Lietuvoje nėra buvę, tik tais kokie Lietuvos čempionatai, bet Lietuvos čempionatas nesuvažiuoja elitas, nesuvažiuoja daug žmonių. Tai vis tiek, aš manau,
kažkokių pliusų dadės. Vis tiek yra artimieji, ateis palaikyti draugai, užsivedimas kitoks. Aš manau, kad viskas bus tik gerai. Viena favoričių triumfuoti Vilniuje olimpinė čempionė Laura Sadauskaitė Zadneprovskinė. Penkiakovės elito varžybas per Jonines rodės ir Lietuvos ryto televizija. Reporteris Edgaras Maslauskas. Na ir dabar metas apžvelgti pagrindinės rytojaus dienraščio Lietuvos rytas temas. Priekulės evangelikų liuteronų parapijoje kilęs bendruomenės konfliktas su kunigu Dariumi Petkūnu baigėsi dar negirdėtai. Mišes turėjęs laikyti dvasininkas nebuvo įleistas į bažnyčią. Parapijos avelės sukilo prieš įtartiną ganytoją. Tai pagrindinė rytojaus tema. Kitas rašinys – tautos išrinktieji apie viską išmano geriausiai, todėl ekspertų nereikia. Taip nusprendė parlamento vadovybė, neatsiradus mokslininkų, kurie už 100 eurų įvertintų Seime priimamus teisės aktų projektus. Na ir dar viena tema. Sostinės viešbučių šeimininkai pyksta. Mėnesį neveiksiantis Vilniaus oro uostas nepasivargino pranešti užsieniui, kokių keblumų gali kilti, nes skrydžių paieškos portaluose apie būsimą remontą nė žodžio. Dar matysite laidą Lietuva tiesiogiai, nepraleiskite orų. Ramios nakties.